Mėly studentai, atėjo rugsėjo pirmoji mokslo ir žinių diena. Šią progą noriu visus jūs nuoširdžiai pasveikinti, palinkėti kūrybiškumo, energijos ir visų kitų dalykų, kuriuos jaunas žmogus atsineša, o ypač komunikacijos fakultete dar ir įtvirtina tam tikrais gebėjimais, žiniomis ir panašiai. Taip pat noriu pasakyti, kad studijos komunikacijos fakultete yra ypatingos. Ypatingos ne tik tai tuo, kad tai yra naujas fakultetas palyginti jam vos daugiau kaip 20 metų, bet ir tuo, kad tas bendravimas tarp jaunų žmonių, komunikavimas studijų procese yra, sakyčiau, senas pakankamai reiškinys. Ir mes į komunikacijos fakultete, aišku, turėtume kažkaip įtvirtinti, įprasminti. Ir studentai tai, manau, puikiai daro. Ką turiu omeny? Turiu omeny senasias studijų tikslais, vykusias keliones. Čia nesnei teko studijuoti kelionių dienoraščius. Tai ką rodo šitie dienoraščiai, kad jaunimas jau 17-18 amžiuje keliavo po visą Europą ir pagrindinis jų kelionių tikslas buvo ne kažkokios tai nuobodžios scholastinės studijos, o būtent visų pirma pasaulio pažinimas, bendravimas, aišku, kažkokių papročių, įgūdžių, įgavimas, kalbų mokymasis ir panašiai. Taigi ir jums linkiu čia atsidūrus šitam fakultete, kuo daugiau bendrauti ne tik tai savo grupėse, bet ir su dėstytojais, su profesūra, su administracija, kartu ieškoti sprendimų. Ir manau, kad tokiu būdu, tokiu keliu eidami, jūs iš tikrųjų gausite tai, ko ir tikėjotės. Na ir dar porą žodžių noriu pasakyti kultūros, informacijos ir komunikacijos studentams, kurių tikrai labai gausus būrys šiemet atėjo, pravėrė mūsų fakulteto duris. Taigi linkiu jums kuo greičiau tapti komunikacijos fakulteto bendruomenės nariais.